Laidą remia įmonė Traidenis. Visi nuotekų valymo sprendimai. Kirvumba, kirhaha. La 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 la. Paskutinę vasaros savaitę kelionės krepšius papildė šiltesnę aprangą, pasukome rytų aukštaitijos kryptimi, vykstama aplankyti Utenos kraštą. Tik įvažiavus į Uteną, mus pasitiko jau pažįstamas ženklas, o sukus į vidų ir graži uteniškių tarmė. Sveiki gyvi, brangūs vietėliai. Nuostabiai gražiam kraštan atvažiavi, kur tyvuliuoja 186 ežerai, kur Vytautą Valiušę keramikas muziejus Puodužės kviečia, kur didingas Narkūnų piliakalnis žiūri ir saka mum, gražus gi tu kraštas Utena. Tai jūs atvažiavot labai gražiam kraštan ir aš jums papasakosiu, kurgi galima pamatyti, kur paveikt, kur pavalgyt skaniai. Reikia žemėlapio mum. Kiekvienam atvykusiam miestą žemėlapis, kad nepaklystumėt, kad rastumėt gatvelas, mūsų du ežeriokus, labai gražus, vienas Dauniškė, kitas Vyžanaičė. Tai vat mes esam čia, tai kur jūs dabar važiuosite, gal kur nors dailės mokyklą, ar fontaną dabot, ar tai Svirnan, žodžiu, visko atrasta. O tu navigatorius, na, va. Vairuotą jau, imk žemėlapį. A pa miestą, žinoma, ir rajonan važiuosta gali. Tai irgi rajono žemėlapis. Puiku, ačiū Jums labai. Linkiu geros kelionės. Dėkavojam, dikti. Prašom, sėkmės. Atvykome į vieną seniausių Lietuvos miestų, kur gyvena laimingi žmonės, o laiką skaičiuoja fontanas. Dauniškio parke susitiksime vakarop, o dabar traukiame į Utenos krašto auksarankių namus. Mūsų toksai yra tikslas, kad reiškia puoselėti tautinį paveldą ir žmonės skatinti, kad jie domėtųsi ir karpiniais, ir margučiais, ir visa mūsų, tokio, kaip pasakyti, nacionaliniu to paveldu. Bene 13 metų veikliausi Utenos krašto tautodailininkai ir amatininkai susibūrė į klubas Svirnas neturėjo savo stogo, todėl amatų centrams skirta Europos Sąjungos parama juos pasiekė pačiu laiku. Kiekvienas užsukęs į Svirną gali sužinoti, kokių priemonių reikia, norint tradiciškai išmarginti kiaušinius, kokius raštus naudoti margaspalviai rišiniai ar popieriniams užlaidėlėms, kaip suverpti ir nudažyti vilną, kaip pasigaminti gilių kavą, arba kas yra škaplierius ir kam jis skirtas. Kas yra škaplierius, labai atsiprašau už tai. Tai vat, aš nesistebiu jūsų klausimą, todėl kad tikrai daug kas nežino ir čia daugiau yra Utenos miesto šeimoms, vaikams, kurie ruošiasi pirmai komunijai, yra kaip katalikiškai bendruomeniai, bet yra ir žmonių, kurie domisi kaip pamatu. Tai yra religinė sakramentalija, kurią tėveliai dovanoja savo vaikams pirmos komunijos proga. Jūsų Svirnas naujas šviežias, ar jūs jau seniai gyvuojate? Šiais metais švęsime metukų gimtadienį. Tai mažučiai visai dar taip, jaunučiai. Taip. O lankytojų, iš kur, kaip jūs juos prisišaukėte, ar jų yra pas jūs? Taip, lankytojų didesnis būris susirenka prieš šventes, prieš kalėdas ir prieš šventas velikas. Vaikai atskuba marginti margučių, karpyti kalėdinių žaisliukų iš popieriaus, stengiamės puoselėti tradicijas ir gaminti viską, ką gamino mūsų seneliai rankomis. Su paprastomis savo darbščiomis rankomis. Aš matau, sėdi čia tyliai ir karpo nuostabius karpinius kažkokia ponė. Gal galit mūsų pažinti? Prašom prieiti ir susipažinti. Tai mūsų yra tradicinio matų centro meistrė, Odeta Tumėnaitė Bražėninė, mūsų karpytoja, mūsų džiaugsmas centro, todėl kad žmogus, mylintis labai savo darbą, mokantis dirbti su vaikais ir gražiai pravesti edukacijas. Odeta mums papasakojo, kad 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje visoje Lietuvoje, ypač kaimuose, buvo populiarios karpytos balto popieriaus užuolaidėlės. Perkopusi 100 metų tradicijas, šį interjero pašmena yra mūsų tautinio paveldo dalis. Tikrieji tradiciniai tai yra mūsų užuolaidėlės.
Ir aš jas tikrai labai tuos karpinius mėgstu, man jie yra labai gražu ir labai labai džiaugiuosi, kad šiuo metu į mūsų buitį jie jau ateina ir kitiem taip pat gražu. Kas turi savo kaimo sodybas ir panašiai, jie puošiasi tokiamis užalaidėlėmis. O ką jūs karpote su vaikais prieš tas šventes ar karpote snaigės? Žinoma, snaigės vaikai labai nori karpyti. Karpom ne tik tai prieš šventes, karpom įvairiais metų laikais. Prieš kalėdas man dar labai patiko irgi pasidomėti ir kartu pačiai ir sertifikuoti ir dirbti su žaisliukais eglutėj. Ir tie žaisliukai yra visiškai popieriniai, paprasčiausi. Nu, aš nežinau, gal ne tie, kad ekologiški, bet jie yra pačių pagaminti. Tai yra didelis stebuklas ir jie visai neblizgantis. Bet ta glūtė aš pošta baltais paprasčiausiais žaisliukais, jinai labai graži. Gražu ir tai, kad norinčių karpyti ir mažų ir didelių yra tikrai labai daug. Džiaugiasi ilgiausio Lietuvoje karpinio autorė. Pasidžiaugėme ir mes, kad po šio stogo susibūrusių iniciatyvų dėka, bent daliai mūsų tradicinių amatų, išnykimas kol kas tikrai negresi. Na, o po podelio kvapnios svirno arbatos įskubėjome į dailės mokyklą, įsikūrusią seniausiame iki šiol išlikusiame mūro pastate Utenoje. Smalsu ir mums išgirsti reikšmingą šių valdų istoriją. Direktorius? Taip. Šitų valdų visų? Taip. Žiūrėkit, iš tikrųjų jūsų kiemai važiavus, pirmas klausimas, ar čia dvaras, ar čia rūmai, grindinys senas, koks tai pastatas? Dabar šiuo metu yra Utenos dailės mokykla, jau 22 metai. Fū, tai neapsirikome tikrai dailės mokykla. Taip. Tačiau 19 amžiaus pradžioj, 830 metais, čia buvo pradėta arklių paštą stotis su traktu Peterburgas Varšuva. Tai čia buvo kas? Smuklė ar čia tik tai arklius? Papasakokit trumpai, manau, kad tikrai žiūrovom bus įdomu. Statant traktą kelią Peterburgas Varšuva, buvo kartu ir statoma visa struktūra, lokalizacija sistema, kad būtų patogu keleiviui, saugu ir patogu važiuoti. Tai yra, kas 20-24 km buvo statomos pašto stotys, tarp pašto stočių, kas 7 km buvo statomos kelių prižiūrėtojų darbininkų namukai, kašarkos. Na, ir dar buvo kas 120 km sarginės, vadinamos stražarkos. Taip, kad visas kelias buvo apstatytas kas 7 km kokiu nors klasicizmo stiliaus namuku arba kelio objektu, kur galima buvo važiuojant ar einant, praktiškai kas valandą staptelt, atsipūsti arkliams, patiems keleiviams, ar žmogui einančiam pakeleiviui, kareiviui, ten tarkim atostogų ar kas, sustoti, pailsėti, sušilti. Tai šitame pastate, kuriame esame, kadaise sustodavo keliauninkai tokie patys, kaip ir mūsų kūrybinė grupė. Taip. Gal kokių žymių žmonių čia nakvoja yra? Čia būdavo kaip pastate, tai buvo laukiamasis, kaip ir visose stotyse. Buvo du kambariai, tai viešbučiai, tai tiem, kurie komandiruoti caro artimiesiems, pačiam carui kambariai įrengti. Kaip pačiam carui. Ir čia yra buvę, pravažiavę keturis kart carai yra pravažiavę, bet aišku, jie čia nenakvoja. Jie nakvodavo arba Kaune, arba Daugpilyje, arba Pskove. Pravažiavo čia ir rusų caras, ir mūsų Antanas Baranauskas, ir dar daug žymių žmonių. Ilgametis mokyklos direktorius daug metų rinko medžiagą apie garsų įtraktą, senąją arklių pašto stotį, reikšmingus posūkius Utenos miesto istorijoje ir sudėjo viską į dvi knygas. Laiko rimtoms žvalgytuvėms neturime, tačiau nutarėme bent trumpam žvilgtriti, kasgi įsikūrė kitose patalpose. Tai kur tie arkliai? Tai kur tos arklidės? Čia nuostabi salė, direktoriau. Nu taip, buvo arklidės, bet buvo tik 19 amžiai. O per visą tą restauravimamės procesą išlaikėm būtent tas erdvės. Ir va šitoj patalpoj, šitam 100 kvadratų erdvėj, buvo per abi pusės sustatyta būtent arkliams vietos. Aš iš tikrųjų norėčiau, kad parodytumėte darbus ir tiesiog pasigėrėti ir pakvėpuoti tą meno dvasę, kuri prašom, čia dabar prašom, yra tokia, prašom. Na, tiesiog tvyro ore. Čia dabar yra mūsų 35 absolventų laidos baigimieji darbai. Buvo va ta patalpa seifas, čia koridorius, čia laikinas kalėjimas.
O čia buvusi laiptinė. Dar vienas laiptelis yra išlikęs. Va, čia buvo anksčiau įėjimas į rūsį iš viršaus. Ir kaukolė dar čia. Paskutinis keleivis. Paskutinis keleivis, ar ne? Oh, humoristai. O ten, vat jeigu kas, kaip atrodė 19 amžiaus seifas, va į dešinę, va čia būtent seifas. O seifas buvo tai patalpa su grotais, vidui užsidara su tai, ką veža, veždavo paštą, popieris vertybinis, ir tas atsakingas už paštą, užsidara geležinės duris, ir viskas yra, jisai naktį praleidžia su tais... seife. Patalpoj. Turtu. Kaip gaila, mums reikia važiuoti toliau, norime parodyti daug, daug gražių Utenoje vietų. Prašom. Tai palydėkit mus tuomet. Po trumpos pertraukėlės matysite, kuo dar garsėja Utenos kraštas ir kur slypi šio krašto žmonių laimė. Laidą remia įmonė Traidenis. Visi nuotekų valymo sprendimai. Kirbumba, Tęsiame savo viešnagę Utenoje, atvykstame į miesto centrą ir prie garsiojo akmens susitinkame su mums jau pažįstamu uteniškiu Romualdu Valančiūnu, kuris dar vasaros pradžioje mums paskambino ir pakvietė aplankyti Utenos kraštą. Prie žymaus Utenos akmens mes sutikom seną pažįstamą poną Romualdą, kuris yra Utenos krašto mylėtojas ir žinovas. Gerą dieną, mielas Romualdai, pasakykit mums neišmanėliam, kuo ypatinga šitas akmuo? Šitas akmuo simbolizuoja mūsų miesto gyvenimo metus, kadangi jis buvo pirmą kartą paminėtas 1261 metais. Ir mūsų Jurbarkas aplenkė, bet po dviejų metų ir mes švesime 755. Aš iš tikrųjų, gerbiamas Romualdai, buvau keletą kartų užsukusi į Utenos biblioteką, didžiąją gražiąją, bet labai trumpam ir iš tikrųjų tik nosį įkišau. Tad būtų labai malonu, jeigu jūs pabūtumėte mum gidu. Toje jūsų nuostabėjo Utenos bibliotekoje. Tai ar palydėsit? Palydėsiu iki bibliotekos, o ten yra tokių gražių bibliotekininkių, kad jums viską paaiškins. Pakeliui į biblioteką ponas Romualdas mums spėjo papasakoti, kad prieš 6 metų duris atvėrusi Antano ir Mykolo Miškinių biblioteka moderniausia viešoji biblioteka Lietuvoje. Na, mūsų žiniomis tai viena moderniausių bibliotekų net ir Europoje. Tiek paslaugų kokybė, tiek pastato architektūra. Užsukome ir patys tuo įsitikinome. Ar užtenka jums naujos literatūros, kuri išleidžiama yra Lietuvoje? Mes perkam tiek, kiek reikia mūsų vartotojams, bet mes turim atsiminti 22 kaimo bibliotekas, kurios yra mūsų padaliniai bibliotekos. Kaimo bibliotekos gauna mažiausiai. Mažiau knygų ten neužtenka. Tiek negauna kaimas, bet mes turim čia kilnojimą fondą apie 6000 knygų. Kilnojimą? Nu, tokį fondą, iš kurio mes, žodžiu, kaupiam knygas, užsakom po vieną, du pavadinimus gerų knygų ir iš to fondo kaimo bibliotekų darbuotojos vežasi tašim knygas. Ir žodžiu veža savo skaitytojams iš to kilnojimo fondo. Ir mes taip įsprendžiam tą problemą, kad dėl knygų trūkumo skyriaus. Kad būtų... Taip. Pastato viduje nustebino nevaržoma judėjimo laisvė, pritaikyta net ir sėdintiems vežimėlyje. Pirmasis bibliotekos aukštas laisvalaikio zona, atvira bet kuriam praeiviui. Registruotis ar pateikti skaitytojo bileto čia nereikia. Įėjęs gali pasitikrinti elektroninį paštą, paskaityti spaudą ar knygą, pasiklausyti muzikos, pažiūrėti filmą ar užsukti į užsienio kalbų knygyną. Antrame aukšte įsikūrusi mokslo ir informacijos zona, o mažiausiams skaitytojams vaikų literatūros skyrius su pasakų ložė. Per 10 veiklos metų jau įvykdyta 30 projektų, na o prekinis bibliotekos ženklas, kas 2 metai rengiama tarptautinė poezijos šventė, šiemet vykusi jau 7 kartą. Be galo smagu, jog mūsų mažame krašte modernėja ne tik šalies sostinė, bet ir mažesni miestai ir miesteliai. Šiltai atsisveikiname su mūsų gidu, o saulei leidžiantis spėjame lankyti dar vieną įdomią vietą – sodybą muziejų Utenos priemiestyje.
Tesdami savo kelionę Utenoje, mes nusprendėme vakare pavažiuoti kur nors toliau nuo miesto ir užsukome į Medenių kaimą pas poną Algirdą. Radom tokį nuostabų vienkiemį, kuriame yra koks 20 namų tikriausiai, taip? 15. Pastatų, ne namų. Pastatų, ne namų. Ne namų, ja. O kam jums tiek daug tų pastatų? Iš būtinumą, ūkinę iš būtinumą. Iš būtinumą. Ir dar plius, norint, kad šiek tiek būtų gražiau. Kadangi yra tokių pastatų, tikrai pasakysiu, kurie ūkiškai yra ir nelabai verti. Bet tik tai dėl pasižiūrėjimo, kaip ir kad tas ir bokštas kartais bokštas? Labai būna. Nu, bokštas jo, akmeninis. Reiškia, kai būna labai karšta, tai ten labai spėja, atstraukia, vėsų, gera. Tvenkinyje labai daug žuvų, dideli amūrai plaukia, kuriuos nesugeba pagauti jokių būdų. Reiškia, tai va pasižiūri iš viršaus, pasidžiaugia ir viskas. Ar teisybė kalba žmonės, kad jūs esate nuostabus, toksai užsispyręs kolekcionierius ir kolekcionuojate viską nuo senovinių įvairiausių lietuviškų padargų, kažkokių tarybinių daikčiukų, radijo imtuvų, ar čia melas? Nu, čia, kai sakant, ne visiškai teisybė, bet ne visiškai ir melas. Tai kadangi jeigu jau taip jau pradėti girtis, kad tai čia daug radijų prikolekcionuota. Nu, tai yra gal apie 20. Tai čia mano dėka su draugu, jisai buvo pulkininkas, tarnavo tarybinė armija į Vokietiją, dabar Rygoje gyvena. Tai aš važinėdamas po kaimus randu senobinius visus šitos radijo imtuvus, o jisai dar vaikystėje mes abu dirbdavom radijas. Aš pamėčiau, patys jo, su detektorinis ir jau paskui su tarplentiniu transformatoriumi ir tokiu stalin, o jisai labai, kai sakant, šitą specialybę išsilavino ir jis dabar man pats sutaiso ir atvirša. Girdėjau dar, kad turite ir automobilių kolekciją. Labai nedaug, bet yra tų, kuriais aš važinėjau, ten ir Nyva, kur 13 sausio važiavau per visą Lietuvą, buvau Kaune, buvau Vilniuj, buvau prie bokšto ir mačiau, kai sakant, visas šitas jau pasibaigusias batalijas yra ir tėvų, kur dirbta visą gyvenimą kolūgiai ir paskui gavo už pavės zylą tik tai ir daugiau nieko. Algirdo Žuko sodyboje vienokių ar kitokių įdomybių rastų kiekvienas. Kai kuriuose pastatuose nėra elektros, todėl dalį eksponatų temstant teko apžiūrinėti į prožektorių šviesoje, bet tai tik sukėlė jiems savotiško paslaptingumo. Savo pomėgį kaupti ypač sovietinės relikvijas Algirdas aiškina paprastai. Saugau tuos daiktus ne tik dėl savęs. Noriu, kad ir kiti pamatė prisimintų, kad anais laikais gyvenome daug sunkiau, bet žmonės linksminosi, juokiasi, dabar laikai daug šviesesni ir daug gražesni. Taigi tiems paniureliams, kurie visko nepatenkinti, turėtų būti gėda. Taip besišnekučiuojant galutinai sutemo, tad įskubėjome atgal į Uteną, o tiksliau į Dauniškio parką stebėti fontano pasirodymą, kuris mūsų akimis pasirodė išties įspūdingas ir vertas net iš rankiausio lankytojo dėmesio. Na, o kitos dienos priešpietę tame pačiame Dauniškio parke susitikome ir su miesto šeimininku, Utenos rajono mero Alvydu Katinu. Mes atvykom ir jau apsižiūrėjom ir pamatėm tikrai nemažai visko. O ką jūs dar rekomenduotumėte mum aplankyti, pažiūrėti, kuo Utena yra ypatinga arba išsiskirianti iš kitų Lietuvos miestų? Na, pirmiausia, aišku, man norėtas kaip merui papasakoti apie tai, kad Utena labai daug ką turi, ko kiti miestai neturi, bet tai nebūtų visiškai tiesa. Utena nėra, sakysim, stebuklų kraštas koks nors, bet sakysim, ko mes galėtume pasigirti, tai galbūt palyginti su kitais panašiais didžio miestais, reiškia, Lietuvoje, tai be abejo, sporto infrastruktūra. Mes laikam, kad tai per pastaruosius 78 metų investicijas į sporto Utenoje pateko į investicijų trejetuką. Taip. Tai žinant, kiek yra pinigų investuojama į atliekų tvarkymą, buvo investuota, tai investuojama
kiek buvo investuota į vandens nuotekų tinklus, tai patekti į trejetuką ne taip paprasta investicijų tame sąraše. O kaip jūs patekote, jūs pripirkote visiems gyventojams slidžių, rogučių, ar ko, ar krepšinio kamuolių? Ne, pradėjom nuo kuklesnių projektų, nuo sporto arenos statybos. Reiškia, su jie susiję man daug labai įvairių prisiminimų, aš dažnai skaičiau, kad galėčiau apie tai knygą parašyti, apie tą sporto areną statybą. Reiškia, tokia pradžia buvo sunki, Lietuvoje visi puolė tuo metu statyti sporto arenas, didelės, prabangės. Taip, taip, taip. Reiškia, sugalvojo Rutena ir man teko pas nuvykti tuo metu premjerą, amžinatės Algirdą Brazauską, ir pristatyti projektą, kad Utena taip pat statys, ir reiškia, ir man teko išgirsti, reiškia, tokį labai, nu, labai įdomų komentarą, kai aš įsižiūrėjau, kad statysiu sporto areną ir kad reikia valstybės paramos, nu, tai man tai buvo, taip sakant, nu, tai va, dar vienas katinai durnius atvažiavęs sporto areną, tai visada prisimenu, bet be abejo, mes taip pradėjom nuo sporto arenas, bet nesirdant didybės manėje, pastatėm tokio, kokį reikalinga Utenai, regionui ir nesigailime. Tai pradėjom nuo sporto arenas, plaukimo baseino renovacijos, vaikų žaidimo aikštelių, kurio šiandien tikrai Utenoje galim pamatyti, ekstremalaus sporto aikštelių, ir perėjom prie Utenio stadioną, aš manau, vieno geriausio šiuo metu, reiškia, šalyje. Koncesininkas rekonstravo hipodromą. Hipodromą. Jūs taip, turite net hipodromą. Taip. Kadangi žirginio sporto tradicijos Utena, ne tik tai kaimynai Zarasai, bet istoriškai Utena taip pat garsėja. Žirginio sporto tradicijos vienas giliausių turbūt iš jūsų sporto šakų. Ar tiesa, kad Utenos miesto gyventojų laimės indeksas yra pats aukščiausias visoje mūsų gražioje Lietuvoje? Čia mane nustebino, praėjusiais metais grįžau po atostogų ir skambina socialinio projekto Laimės barometras, reiškia, iniciatoriai, kad jie nori atvažiuoti į Uteną, pristatyti projektą. Aš, taip sakant, po atostogų nelabai nuotaikoje buvau, nelabai girdėjęs apie tą projektą, nusakau, ir ką pasakysit atvažiavę. Nu, tai, kad sako, jūs, reiškia, laimingiausias miestas, nu, man, aišku, širdis, reiškia, atsileido, taip, atvežė tortą, marškinėlius, kuriuos tuoj pat eksponuosim visai tautai po metų, parodysim visiems teniškiam. Ir iš tiesų, mes buvom maloniai nustebinti, ir, reiškia, ką aš kalbėjau apie parko sporto infrastruktūrą. Mes buvom labai nustebinti, kad uteniškiai, Utenoje, kur nedarbo lygis, šiai, kaip ir visoje Lietuvoje vidurkis, nėra stebuklų, ir emigracija didelė, reiškia, iš mūsų regione ir taip pat iš Utenos rajono, kad žmonės, reiškia, eilę mėnesių balsavo už tai, mums nežinant net vietos valdžiai, už tai, kad jie yra laimingiausi Lietuvoje. Tai mes buvom taip maloniai nustebinti, reiškia, kad tiesiog ir kažkoks tai buvo, nu, kaip ir, reiškia, kaip ir padėka gyventojų, kaip ir kažkoks avansas dar labiau dirbti. Savo ruoštų galime pasakyti dar keletą gyvenimo Utenoje privalumų. Čia pats pigiausias šildymas Lietuvoje, nes yra galimybė kurenti visų rūšių kuru, todėl kiekvienas ūkis gali pasirinkti jam priimtiniausią variantą. Rajonas paršiartėja prie 100% kūrenimo biokuru. Ir dar, Utenoje vargu ar pamatysite benamį šuniuką ar katinėlį. Mero iniciatyva įrengti gyvūnų globos namai, kuriuos mūsų kūrybinė grupė taip pat žada aplankyti. Matant visur ženklus parkuose, Utenio aikštėje draudžiama rūkyti, ar galima teikti, kad Utenoje gyvena žmonės sveiki tiek kūnų, tiek sielą? Čia filosofinis klausimas, reiškia, paprastai ir labai paprastai žiūrba, bet mes stengiamės, kad vienoje kitoje sutvarkytoje vietoje ir prie sporto dabar arenas bus, tai tarybos sprendimais, kad būtų tas nerūkimo zonos paskelbtas. Iš tiesų, nemanau, kad mes sukeliam kokias problemas ir rūkantiems, reiškia, tose vietose, kur vaikučiai renkasi, mamytės, kur žaidimo aikštelės sustatytas. Tai aš manau, kad tai civilizuota taip turi būti. Taip mes džiaugiamės, be abejo, ir sakysim, ir savo, kaip kurio įsteigam, sveikatos centro, reiškia, visuomenės turim, kuris čia taip pat prie šitą parką, nežinau, kiek kartų čia, reiškia, per savaitę organizuoja mankštos ir jas turi didžiulį populiarumą, plaukiausiai. Aš nesimiuosiu, vis tik tai žmonėm to reikia, sakysim. Norėčiau tokį klausimą jums pateikti apie ateities planus. Reiškia, kad taip, kaip atrodo miesto viešosios erdvės, tai panašiai atrodytų ir gyvenamieji kvartalai.
Tai yra problema. Tai renovacijos ir... Taip, ne tik renovacijos, mes turim minti, reiškia, visų infrastruktūros tvarką, mes turim specialų planą viso miesto jau dabar, reiškia, kur kiekvienas, aišku, kaip kiekvienas kvartalas turėtų atrodyti popieriui, kur turėtų automobiliai stovėti, kur vaikų žaidimo aikštelės, kiek žemės turėtų daugiau būčiai priklausyti. Pats miestas, jo viešosios erdvės tikrai, reiškia, atrodo, kaip sakyti, nepadoriai gerai palyginti su kaip kurių, reiškia, daugiabučių kiemais, taip pavadinsiu. Na štai, sulaukėme dar vieno pasirodymo. Atėjus vidurdieniui, fontanas virto gracingų laikrodžių rumėniškais skaitmenimis. Nors mūsų viešnagė Utenos krašte dar nesibaigė, su rajono šeimininku atsisveikiname ir judame toliau. Vykstame aplankyti Utenos gyvūnų globos namus. Ar žinojote, kad Utenos mieste ir krašte nėra nei vieno beglobio gyvūnėlio? Mes atvykome į Utenos gyvūnų globos namus. Kai tik įėjom visi, kad suskalijo, pradėjo loti, visi šunys dabar truputį apsiramino. Tikėjosi, kad galbūt vesim pavedžioti, nes visuomet būna sukyla toks alasas, kai ateina savanori, ar mes ateinam pavedžioti, vedam, pradedam vesti vieną po kito šunį, tada puola visi loti. Kada išvedžiojam, tada visi nurimsa, tylu būna, iš vis nei vieno amtelio. Aš žiūriu, kad iš tikrųjų atėjau, sakau, na išleiskime visų šunį į laisvę. Ne, jau štas išleistas. Bet tik sako, ne, išleiskit šunų, kodėl yra tuščių narvų? Už tai, kad pasiima žmonės šunis ir be to mes rajone, kai mes apskritai gyvūnų globos paslaugą vykdom rajone. Mes jau labai susitvarkėm, kas liečia šuniukus, tai jeigu tikrai kur nors pranešimas, kad yra benamis, tarkim, laksto šuniukas, ar kas, mes iškart važiuojam, paimam, parsivežam, jeigu kalytė sterilizuojam, visus vakcinuojam, nukirminam, nublusinam ir išleidžiam į naujus namus. Prieš 7 metus įkurtais gyvūnų globos namais ir jų gyventojais rūpinasi patys ištremingiausi gyvūnų mylėtojai, draugijos nariai. Nepailstantys savanoriai savo veiklą pradėjo nuo švietėjiškų renginių Utenos miesto ir rajono mokyklose. Į mokyklas vežė savo namuose laikomus gyvūnėlius ir pasakojo apie jų vietą žmogaus gyvenime, globą ir poreikius, rengė konkursus. Nepaslaptis, kad gyvūnų globos idėją labai palaiko ir pats Utenos rajono meras. Todėl šie reikalai globos namuose sprendžiami visai kitaip, nei tarkime Vilniuje, kur nesulaukė šeimininkų gyvūnai tiesiog užmigdomi. Einam apžiūrėti šuniukų. Einam gražiausius parodysiu. Kupini gerų emocijų atsisveikiname su Utenos miestu ir sukame į rajoną, kur pirmoji mūsų stotelė Užpalių miestelis. Seniūnas mums papasakojo, kad šis miestukas yra senesnis ir už pačią Uteną, tad mena gilią istoriją. Šiandien čia klesti verslas, neseniai atstatyta hidroelektrinė. Ilgai nesvarstę pasirenkame kelionės maršrutą. Vykstame į bitininkų skardžių ūkį. Pakeliui užsukame prie garsiojo Krokulio šaltinio, papildėme savo atsargas stebuklingų vandenių, kuris tikima gydo įvairias ligas, teikia laimę ir saugo nuo perkūno. Kiek pavažiavus buvome tiesiog sustabdyti grožio. Mus privertė steptelti išpuoselėtą vienkiemio sodybą, kuri pasirodo gražiausia metų sodyba seniūnijoje. Užsukome bent trumpam pakalbinti šeimininkus. Kas puoselė šitą visą grožį pas jūs? Daugumo žmona Irena puoselėje. Aš jau tik tai kiek galiu padedu, sakykim, turiu akumuliatorinį vežimaitį tokį, tai su juo važiuoju. Nereikia ratų sukti, rankas laisvas, daug ką padedu. Tai jau tuos vazonus sugėlėjim, tuos visus ten ar akmenėlius, ar jau kažką ten malkinę jau padedu? Padedu, kiek pasiekiu, tiek padarau, sakykim. Ar jums gera čia gyventi? Žinokit, gera. Buvo toks momentas gyvenime, čia 18 metų, 20, tai gyvenau Vilniuje porą metų ir kažkaip tai buvo taip, kad nebeplanavau niekad kaime pasilikti. Gera buvo tais laikais, kiekvieną dieną į šokius vaikštai, į kiną, nežinau. Bet dabar jokių būdų, sakykime, į miestą nekeisčiau. Ir pas jūs čia šuniukas gražus, kuo vardu? Džinė. Džinė, džinutė ateik. Lietučio bijai džinutė, jauna dar kalytė, ne? Jauna. Maudytis labai mėgsta, nueinam į tvenkinį, tai vau, kaip maudosi. O žiūrėkit, gintarinis pas ją antkaklis. Taip. Kas čia dabar per monai tokie? Nu, čia tipo aš reklamuota nuo erkių ir
Ajienu, bet ką, jūs tikra lietuviška kalytė, ar ne? Žinutė, dar reikėjo vardą duoti, kokį nors lietuvišką. Na jo. Smagu, labai gražiai gyvenat, iš tikrųjų mes labai džiaugiamės, kad staptelėjom prie jūsų namų. Malonu visą laiką. Kad įsileidote mus, kad leidote pafilmuoti visą šitą jūsų išpuoselėtą grožį. Nors sodybos šeimininkas juda vežimėlyje, jo akys spindi kur kas labiau nei daugelio iš mūsų. Šiltai atsisveikiname, o savo kelionę tęsiame toliau. Ar čia gyvena bitutės? Sveiki. Kaip medum kvepia? Sveiki, Edgaras. Malonu, Edgarai. O čia yra Edgaras, jaunesnysis šeimininkų. Kaip atstovas ūkio. Bet juk taip nebūna, kad vaikai liktų kaime ir tęstų šeimos verslą. Pas mus yra kitaip ir pas mus tikrai taip. Jau čia gal 9 pavyzdys yra mūsų seniūnijoje, kaip lieka jaunimas tęsti tėvų pradėtus darbus. Na ką, gerbiamas Edgarai, tai aš manau, kad tikrai žiūrovams bus įdomu pažiūrėti, kaip atrodo tas moderniausias Lietuvoje bičių ūkis. Ir manau, kad mus pavedžiosite kažkur, kur galima eiti žmonėms šiandien. Taip, žinoma. Skardžių bitynui suteiktas išskirtinės kokybės sertifikatas, todėl bites nuolat prižiūri veterinaras ir atitinkama tarnyba. Patys bitininkai pagamintą medų dar siunčia papildomiems tyrimams į Vokietiją, nes Lietuvoje tokie tyrimai netliekami. Beje, yra ištirta, kad švariausias medus yra būtent Lietuvoje. Nenuostabu, kad mūsų bitininkai neatlaikė konkurencijos prieš pigę kaimyninių šalių produkciją, mūsų krašte nesunkiai suranda naujus prekybos kelius į užsienį. Svetur labai vertinami ir kiti bičių produktai – bičių pikis, pienelis ir duonelė, kuriuos lietuviai ne itin mėgsta. Kaip jūs, Edgarai, perėmėte šitą estafetę iš savo tėvų ir nusprendėte pradėti bitininkaut? Kai pradėjau, tėvukas iš pat pradžio davė kelis avilius. Kai bičiulis tikrai, ne? Keis, jo, ne? Davė kelis avilius, tada pamatė, kad tikrai sugebu juos prižiūrėti, kai su žmona apsiženėjo, atidavė du bitynus. Tu čia dovana vestuvių proga buvo? Jo, vestuvių proga, taip. Buvo du bitynai, na ir, kaip pasakyt, pamačiau, kad tikrai kapeika į kišenę byra, na ir prasidėjo tas darbas, tas monotonija. Monotonija, ta rami, dūzgiant bitutėms ir kvepiant medui. O bitynas tai yra kiek avilių? Bendrai mūsų šeimos skardžių bitynas virš 1000. Na dabar aš suprantu iš tikrųjų, kodėl jums reikia ir ten tų kasetinių būgnų ir nu, tas įrangos visos, nes 1000 avilių tai yra iš tikrųjų labai daug. Kokiuose laukuose stovi jūsų bitynai? Nes žmonės dažnai nesupranta, kad būna ir polifloris medus, būna ir greikių, ir kad jų ir skoniai truputėlį prieskonis tas skiriasi. O ir sako, oi, kodėl čia spalva vienokia, kitokia. Na, mūsų kaip Aukštaitija garsėja nederlingom žemėm, tai smėlis, žvyras, eglynai, pušynai tik tai auga, tai miško, Lipčiaus gauname, tada iškirto daug miškų Lietuvoje, tai avietynų labai daug atsirado, tai avietynų medaus, tai jisai šviesiai pilkšvas turi būti, ir grikiai. Teisingai, greikiai, gyčiai. Nes jie augo tik tais smėlynuose. Medumi kvepiantis ūkis išties modernus, tačiau didžiausius įspūdžius mūsų kūrybiniai grupiai paliko darbštus, paprasti ir nuoširdus šeimininkai. Toliau riedame į Koktiškės, pas Eleną ir Antaną Čiužus, tačiau pakeliui mūsų sraigė sustabdo būrys šventiškai nusiteikusių gyventojų. Kągi jie čia švenčia? Gerą dieną! Labą dieną, labą dieną! Sveiki! Malonu! O žiūrėkit, pirmą pasitikot, gal būsit kokia jau čia vadovė viso būrelio šito? Labai menka vadovė, bet šiaip atstovauju Koktiškės, seniau negražino. Oi, ponė, negražino, malonu. O bet šiaip tai yra visi savivaldybės darbuotojai. Pas mus buvo labai gražus projektas įvykęs, parką turim labai gražų ir tiesiog žmonės susirinko pasižiūrėti, kaip mes gyvename, tie, kurie nebuvo atvykę, kurie nematė. Ir čia svečių jūs turite ir valgot sriubą visi maloniai smagiai. Ir norime pavaišinti? Tobulai mes būtinai pasivaišinsim, bet pasakykit, ar tikrai čia yra kažkur netoli knygų namai? Knygų prieglauda tai yra. Ir
ten to, tos knygų prieglaudos, kaip pasakyti, iniciatorė, tai yra mūsų kraštiečio, Antano Čiužo žmona Elena. O mūsų Čiužas kraštietis, tai mūsų garbės pilietis. Graži ir sveika tradicija. Rajono savivaldybės darbuotojai lanko seniūnijas ir domisi, ką šie nuveikė. Pasivaišiname ant laužo virtą grybienę, obuolių pyragu ir palikę linksmybės sukame į Čiužų sodybą, kuri kurtas muziejus bei knygų prieglauda. Štai šis paminklas mena, kada įsiečia takelius minusias dvi šviesias Kuktiškių krašto asmenybės, žymiausia rytų Aukštaitijos dievdirbį Antaną Deveikį ir garsųjį knygnešį Liudviką Kuliešių. Na, o šiame svirnelėje sugulė visas surinktas šviesių Kuktiškių krašto žmonių palikimas. Viename kambarėlėje įvairių daiktų muziejus, kitame knygų prieglauda. Šį turtą su didelė meilė ir dėmesiu globoja sodybos šeimininkai Elena ir Antanas Čiužai. Smalsu ir mums bent trumpam prisiliesti prie dar gyvos istorijos. Išliko ir staklių liekanos, ir lygintuvai. Galbūt tu buvę išmėtyta, galbūt tu buvę ir viskas pradingę. Bet čia viskas su humoru buvo metama. Su humoru? Kodėl su humoru? Niekas netikėjo, nes jisai stovė. Stovė. Ir kaip ir dažniausiai, tokie didesni darbai iškyla, įsižiebent minčiai. Ir vieną dieną, aš sakau, viskas dabar reikia pradėti. Ir tada per porą metų viskas buvo čia jau padaryta. Kas čia kilo mintis, kai atsidarė du kambariukai, tai tuoj pagalvojau, vieną skyriam knygų prieglaudą, bet geras vardas sugalvotas. Labai geras. Toks... Ir knygnešį Kuliešį atminti. Ir šitos knygos. Antikvarinės knygos. Taip, 859 metais. Jums šiandien per drėgna? Ne. Gerai. Išlaikys seniukai, čia padeda jie. Padeda, čia jį padeda. O čia viršui, su didžiausia aura yra Kuktiškių bažnyčios lomkų surinktos visos klebono dovanotos maldaknygės. Žvalgėmės ir atidžiai klausėmės Elenos pasakojimų, kaip vienas ar kitas eksponatas čia atkeliavo ir rado savo vietą tarp kitų senukų. Galėtume klausytis ilgai, nes ponia Elena puikiai pasakotoja, tačiau mūsų dar laukia Leliūnuose, tad atsisveikiname ir važiuojame pas garsiausią Utenos krašto puodžių. Laidą remia įmonė Traidenis. Visi nuotekų valymo sprendimai. Kirčiačia, kirhaha, kirbumba, kirhaha. Vytauto Valiušio keramikos muziejus Leliūnuose paskutinė mūsų viešnagės Utenos rajone stotelė. Vos susipažinę su Vytautu supratome, kad numatytos porą valandų praleiks akimirksniu. Iš kur jūs visus šitos eksponatus, visus šitos puodus įvairiausių dydžių, įvairiausių formų surinkot? Aš 90 metais atvažiavau čia į Leliūnus, pradėjau rinkti tos puodus. Paprasčiausiai man jau buvo gaila ir įdomu nuo savartino. Kažkai užsidėgėjau šitą bacilą ir va per 30 daugiau metų surinko virš 3000. O turite naktį puodžių? Žinoma. Tikrai? Tikrai, jie yra parodysi kitoj klasėje. Tikrai kitoj klasėje? Jie yra parodysi 19 amžiaus irgi puodus. O koks seniausias jūsų muziejus eksponatas? Yra apačioje, yra gali pagonybės laikų vienas indas, yra kur net archeologas Zabėla, jie negali pasakyti, kiek metų. Net negali pasakyti, ar ne? Jo. Įdomus faktas yra va tas, va, kad LTSR ir žvaigždė, 53 metai. Įdomus. Įdomus asotis irgi yra to, kad yra čia netradicinis yra, bet atsiranda paroginė sočia. Jūsų dukra išteka, ateinat pas Valiušį, sako, Valiušį, man vestuvėms reikia sočia. Ir mes padaro. Vat atsiranda tokie tradiciniai indai. Oi, o paprasti yra tradiciniai indai, yra paprasti, jie be jokių vinkrutasių nieko. Funkcionalūs yra tokie paprasti, yra viskas yra. Kada atsiranda konkurencija, atsiranda va tokie indai. O čia yra pažintinė tokia klasė irgi vieta yra, kur šnekama apie žemaitiškus, apie aukštaitiškus indus. O čia yra žemaitiška forma, proporcijos linis. Apačia plati, o toks pusės karapėtinis, kaip aš, toks kresnis. Tai va čia yra žemaitiška forma. Aha, aukštaitiška. Žemaitiška. Dėl to. O čia aukštaitiška forma, proporcijos linis, aukštas, aukštas, va čia yra aukštaitiškas indas.
įdomu, modelį galim pasakyti, girdi beržo tošim apvinioja tik tai trūkusį podą. Sveika poda, beržo tošim apvinioja. Šiandien aš beržo tošim apvinioju tik todėl, kad pirktų būtų gražu. Anksčiau iš benysio žmonės apviniodavo beržo tošim. Taip, ir dar tokius, jeigu būdavo ten įskilęs, tai dar vėlėlė tokia. Tai vėlėlė čia visiškai ne dėl to. O dėl ko? Tai kadangi mūsų tas pečiai būdavo, temperatūra buvo tik 900 laipsnių, kad jis neskiltų, taip, neskiltų su paėmus arba pripilius skysčio, tai apviniodavo. Vat tas vietas. Vėlutė. Vėlutė, va čia kaip matos yra. Jo. Pavyzdžiui, kam reikalingas, va yra daug kas nežino, irgi minuturgi muzeiniko šitas dalykas. Šitas dalykas irgi iš praktiškumo yra. Tam, kad būtų vienas į kitą gražiai sudėti ir būtų pečių įtekti. Iš taupumo, iš biednumo. Nu kodėl, iš praktiškumo? Iš praktiškumo, tai yra, taip. Nesakykit, taip. Iš tikrųjų. Nu žmonės buvo bėdini, kaip norim šnekėkime. Čia blogo meistro. Už tai, kad podinės žiesdavo, tik tai gizelį ir mokiniai. Geri meistrai, podinių mažai žiesdavo. Kodėl, sakau, gerti? Už tai, kada tu žiedi mokinėsi pusę metų, ar tu gali būti geru meistru? Ne. Kodėl Lietuvai tiek daug podinių prižiesti ir skirtingos formos yra? Kada tu mokinėsi, tu žiedi ne tokį, kokį nori, o toks, koks išeina. Va, kodėl tų podinių įvairovė, tų formų proporcijų tokį daug yra. Apie šitą podinį mes šnekam su didelė pagarba. Čia ne geras meistras. Čia yra labai geras meistras. Kai muzikoje žodis yra belkanto, gražus dainavimus Italijai, tai va čia yra belkanto. Čia forma tikra lietuviška podinė. Gero meistro viršo istorijų būti. Jeigu meistras kitas sako, man nepatinka gerti istorijos, man patinka plonas įsimėluoja, jam neišeina. Už tai, kad geras meistras, čia meistrystė, pakelti molį į viršų ir padaryti storą, yra meistrystė. Ir tada jis asotis, proporcijos visas, jis lengvas, paėmė, ir tu net nejauti. Pažiūrėkite, čia labai gero meistro. O jeigu va čia bus plona, va čia stora, kaip plašiniai storas, jis paims akustiškai, jis bus sunkus. Tai o čia yra jau jūsų klasės, ar ne, darbų? Taip, čia yra mano tėvai girdėjai, kadangi aš esu trečios kartos podžius yra, va čia yra mano darbė, tai jau tai keramika, viskas yra, čia tas kreslas yra. Mūsų nekuklausas, aš esu Lietuvos podžių karalius ir Europos podžių konkursų užėmė pirmą vietą. Kur jūs užėmėt pirmą vietą, labai atsiprašau? Europoje? Taip. Vyksta tokie turnyrai, čempionatai? Tai būna taip, čia Čistakovo mieste Lenkijoje buvo girdė, man pasisekė. Bet juk jūs sakėte, kad čia, taip, kai Latvijoje... Taip, jie šiandien sakau. Jie šiandien sakau, vengriai, rumūnai, čekai, ta Ukrainos Moldava yra, tai ne tradicijos, padienikistės yra ten fantastikai. Senos ir gilios, ar ne? Ir jūs, seno, ar... Labai labai yra, yra mūsų tai tokia keramika yra. Tik kaip jums pavyko, jūs esat puikus meistras, pas geriausias Lietuvoje? Nu, ką tai reiškia, geriausias, nu, tegu šneka darbai. Tegu šneka darbai. Va šitą kolekciją buvo, penketa darbų ir juoda keramika ir man pavyko. Tarp daugybės puodų, podinėlių, vazų, vazelių ir vazonų Vytautas jaučiasi lyg žuvis vandenyje. Kiekvieną apglosto, kiekvienu pasigeri, į kiekvieną pabarškina ir paklauso, kaip skamba. Štai ir pasidalijome akimirkomis iš viešnagės rytų Aukštaitijoje. Visko neparodėme, atvažiuokite ir pamatysite patys, o jūs mums rašykite gyvenuce@init.lt. Aplankysime ir jūs. Na, o kitoje laidoje svečiuosime Tauragėje, dalinsime visais šio krašto lobiais, atrastais ir neatrastais.